vaikučiai. Tiesiog noriu greitai pristatyti jums šį video. Aš buvau šiandien parduotuvėje ką tik tais ir apsipirkau visko. Oi, kas čia buvo? Na, vienu žodžiu, apsipirkau šiek tiek maisto, šiek tiek bižuterijos, šiek tiek šio bei to ir vėl kažkas. Šiek tiek savo krikšto dukrytei. Ir kas čia darosi, nežinau. Na, vienu žodžiu, užtenka kalbėti, nes žiūriu kažką su kamera. Ir kviečiu jumis pasižiūrėti mano pirkinių. Čia staigiai dabar toj pražvelgsime. Ai, čia tokių, kaip sakant, čipsų nupirkau, nes kai kuriom dienom dirbu ir nėra tiesiog laiko pagaminti. Tai vat, čia iš kur iš Aldžio pirkau. Oven chips, tokios bulvytės. Ir tik svarbu, kad nebūtų be palmių aliejus, man tas svarbiausia. O čia yra bulvės. Ir 4% sunflower oil, tai yra saulėgražo aliejus. Tai man tas svarbiausia, kad nebūtų daugiau jokių ingredientų. Jos gan pigios yra, bet va, ingredientai bulvės ir aliejus. Ir super. Nupirkau green ice, let's cook. Pastovė aš jas perku, jos labai skanios. Šį kartą aš visą laiką perku dvi skirtingas. Bet šį kartą nupirkau Azijos stiliaus, nes man kažkaip Azijos stiliaus labiausiai patinka, nes ten yra tokių... Kaip sakant, nežinau, čia kinietiški grybai ar kas šitokie tokios daržovės, traškios tokios. O žirnelių, kukuruziukų ir grybų aš pati dasidedu, kaip sakant, dasipjaustau pati. Tai man gaunasi įvairių daržovių, kaip sakant. Ir, žodžiu, man tos pačios skaniausios yra. Kaip tik va dar kukuruzių nusipirkau iš Aldžio. Irgi. Tai va, dėsiu toj. Į freezerį čia reikėtų sutvarkyti gal, nes nėra taip ir per daug tvarkingai. Na, kol kas bus gerai taip. Na ką, toliau žiūrime, toliau kas čia. Bistro čipsai, tai sweet chili. Jie ne man, jie vyrų tiesiog nupirkau. Čia kas dar, čia irgi ne man. Snickersai, jis saldumynų mėgėjas, guminukų mėgėjas taip pat. Tai va čia jungle, tipo atseit natūralus. Žinoma, jie čia niekas veganiška nėra, nes jis nėra veganas. Tai viskas, kaip sakant, čia vyrui. Iš karto padėsiu jam atskirai. Ir va. Toliau, čia bus atskira apžvalgėlė toj pat. Ai, čia pakelį tų aviečių. Kas metuziu? Kas? Vai, niekas nekreipia dėmesio į tave, jo. Ir tu nori pietauti jau ką? Nori pietauti? Nori? Labai nori, jo. Nu, palauk, mamytė. Leis, mamytė, šiek tiek padaryti darbuką, šiek tiek, a ne, vat. Ir eisim prie tavęs. Tai va, aviečių va pakelį tiesiog. Toliau, sweet chili sauce, pats skaniausias original, tas originalus saldus tas chili padažas, super. Jeigu randate, kur nusipirkti, tikrai rekomenduoju nusipirkti pats skaniausias padažas. Yra ten mild sweet chili sauce, yra hot, karštas. Kažkoks vidutiniškas ir šitas. Karšto nesu bandžiusi to, ta prasme, jis turbūt labai jau aštrus būtų. O mild, ta vidutiniška su bandžiusi, irgi labai skanus, bet šitas original, tai man superinis, pats skaniausias, nežinau, ant visur, ant bulvių, ant salotų, ant belekur galite dėti, nežinau. Mes ir ant ryžių, ir ant daržovių, žinau, visur mums patinka tiek sunus, tiek aš. Mes labai staigiai išbaigėm tos buteliukus tokius. Jau va. Jau ką jau, kada nesenai pirkau, o jau va, baiginėjasi, vat. Va čia mild buvo, teisingai, vat apie šitą turiu omenyje, kad mild buvo. Labai skanus, o dabar nupirkau original. Nežinau, kom jie skiriasi iš tikrųjų čia taip, vat per daug. Sičiulis, o, ta, tas pats maždaug. Oi. Čia daugiau kažko tai spridėtai tą original. Na, nežinau, dabar neskaitysime čia tų ingredientų, kaip sakant, bet va, tiesiog parodau, va, kad čia tas jau baiginėjas ir čia naujas. Taigi, toliau, medutė va laukia gražuolė mūsų. Ai, nusipirkau paprastų ryžių, jie, kaip sakant, pigiausi, tokie gan iš pigesnių, basmati ryžiai. Ir, nežinau, nematau ten skirtumą mokėti
5 eurus už ryžių, kur aš galiu sumokėti eurą. Paprasti balti ryžiai. Žinoma, iš sveikoliškos parduotuvės galima nusipirti ten laukinių ryžių, tai rudųjų, ten tų jau neapdorotų tų ryžių, tų labai jau, kur tikrai vertingesni. Tai va tuos aš tikrai kartais nusiperku, bet jie tikrai irgi ten brangokiai, kokie 300 gramų tenais, nežinau, 5 eurai ar daugiau. Ten keli šimtai gramų, tai... Na, bet kartais visai gerai ir tokių nusipirkti. Bet šiaip, jeigu va, daugiau yra šeimos žmonių, tai tikrai jau tu tais sveikais ryžiais nelabai ir pasilepinsi, bent jau mano atveju. Tai vat, perkame mes va tokius paprastus ryžius. Aš labai mėgstu basmatį, tai basmatį man labai patinka. Dėsim spintelę taip pat. Toliau, kas čia? Kung fu po? Kung fu. Ne kung fu, o kung po. Toksai padažas vienu žodžiu. Čia su daržovėm darysiu ryžiai, daržovės vienu žodžiu, kaip visada. Kur padažas? Ai, dar vienas padažas. Ir šita, tas ne padažas, o kokosų pienas. Dėti padažėlims, padažiukams kažkam. Taip, dabar sweet and sour. Šitas buvo nuolaidos, tik vienas euras te kainavo. Šiaip jie kainuoja virš 2, o dabar ten euras su keliais centais. Galvoju, reikia nupirkti saldžiai rūkštus padažas, va čia irgi su ryžiais. Ir firma ta nebloga, Blue Dragon, ta tokia pati firma kaip ir to, man atrodo, irgi tas mėlynas drakonas, Blue Dragon. Taip ir šitas Blue Dragon, taip, teisingai. Tai va labai nebloga firma, man atrodo, jinai tokia ir skanus padažai. Ir šitos firmos padažus taip pat rekomenduoju, labai labai skanus visi, ypač sweet chili sos, va šitas padažas man skanus, dar ten keletas yra neblogų, na ką, kokosų tą pieną rodžiau. Kaip žinote, šitas pienas nėra taip, kad atsidariau ir geriu, jisai toks yra tirštesnis jau, toksai daugiau skirtas padažams, netgi ledus galima gaminti, tik tai jeigu gaminsite ledus iš kokosų va tokio pieno, tai pirkite ar kremą, jeigu darysite tortams veganišką. Tai neimkite reduced fat, sumažinto riebalų, imkite pilno riebumo. Nes, na, geriau išsiplaka, ta prasme, toks tangresnis kremas gaunasi. Taigi. Na ką, toliau, vat, pienuką nusipirkau. Šitas pienas aš jį atradau, vat, ne per seniausiai. Šitas yra biškiai pigesnis, jis kainuoja 1,50 €, nes šiaip dažniausiai kainuoja 2 virš 2. Tai kažkaip pabandžiau pigesnį, galvoju, reikia pabandyti, kom čia skiriasi. Ir žinote ką, jisai skanus yra, jisai labai skanus ir mes jį pamėgome dabar, va, sunus, va, geria labai soja soliai šitą, va, perkam du nestorį, va, čia nesaldintas, bet yra ir saldintas, kaip aš norėjau saldintą paimti ir paimti nesaldintą, kažkaip dar maišau, nes saldintas tada yra su žaliu lapeliu, o nesaldintas su raudonu, o aš galvoju atvirkščiai kažkaip, aš net neskaitau, paėmu taip ir viskas, kažkaip visada galvoju, kad nesaldintas yra su žaliu, nes man atrodo žalias, tai natūralu, tai nesaldintas bus. Tai, kaip sakant, čia kaip toks logiškas mąstymas, bet pasirodo man skiriasi tos spalvos, kitaip visai yra. Na ką, čia pienuko vieną nusipirkom, toliau vasojos. Darysiu grybų, žadu daryti bulvės, ta prasme, kepti bulvės ar virti kažką su bulvėms ir grybų padažą tokį žadu daryti su šitais sojos. Na, tokį grybų padažą su grietinėlėje, kaip sakant, su bulvėm. Tai naudosiu vat šitas sojos grietinėlę tokią. Va, čia grybų kaip tik vat nusipirkau, kad grybų padažą daryti prie bulvių, vat tokį, nežinau, čia tokius dydžius paėmiau, galvoju, kad nebūt nei pamaržai, ne per daug, vat. Toliau čia tų nektarinų pakiuką, dar poro pakiukų šalituvė yra. Toliau, ką čia iš lietuvių parduotuvės, tokie vat agurkiukai tie tokie, man labai patinka skanus tokie. Toliau obolių jau čia atėjo, kažkas praplėšė, ištraukė vieną jau. Ir kaip jie yra golden delicious, visai skanus. Aš čia tokius pirkdavau visą laiką žiemą, bet jų nebėra. Matyt, pasibaigė sezonas ten tokių mano mėgstamiausių, nežinau dabar pavadinimo. Tai dabar net nebežinau, kokius obolius pirkti. Anksčiau, prieš anksčiau, čia iš viso praeitą vasarą gal pirkdavau golden delicious ir vėl sugrįžau prie golden delicious. Nes mano mėgstamų ten tokių nebėra tiesiog. Kaip sakant, auksiniai delicious, kaip čia lietuviškai būtų, nežinau, vat. Golden Delicious, Belgium, 8 obuoliai,
Dėl 7 beliko. Na ką, toliau žadu daryti vėl kopūstų sriubytę kažkokią tai va. Tai nusipirkau va kebečių, baltą į kopūstą. Darysim sriubą. Toliau nupirkau, matau, kad atpigė šiek tiek, matyt vasara, yra sezonas. Ir vat morkytės šiek tiek atpigusios, čia organik morkos, vat organiškos, tai vat nupirkau pakelį morkyčių, vat sriubytėj. Ar taip pas mus gali vieną pasimti ir pagriaušti. O ką čia, vat, o čia bulvės. Po 50 centų Aldi buvo, tai va, nu tai kas kad mažytės, kas čia. Nėra grinai tokios mažos, kad ten būtų vat, visos vat, tokios mažytės. Bet va, 4 pakus, gal daugiau reikėjo nusipirkti, nežinau, bet tam žodžiu, nupirkau 4 pakus ir tiek. Ai, kas čia dar žiūriu, ananasą nusipirkau, va. Ananasiuką. Sunkus toks lapų da daugiau negu pačio ananasą. Nors ne, jis nėra toks ir mažas. Tai va, porą dienų reiks palaikyti ir pjaustyti ir valgyti. Toliau kas čia, trek, kokio, nu, kaip visada, sūnų šiek tiek užkandžiukų tokių, vat. Čia šiek tiek bižuterijos daugiau sau nusipirkau, nes, kaip sakiau, yra nuolaidos ten pusę kainos. Tai aš labai užsimaniau ir nusipirkau. Jums parodysiu čia netrukus toj. Toliau apžvelkime čia, kaip sakant, kanceliarijos prekes. Taip. Nu, žadu kaip daryti ten swap boxus ir taip toliau, reikia visokių tokių juostelių, tai žiūriu, kad mano nagai nėra labai švarus, labai atsiprašau, dirbau visą dieną, čia viskai parduotuvės, tai ir tai labai atsiprašau dėl savo nagų, bet nieko manau, kad čia nėra taip labai baisu jau. Na ką, kaip matote, čia tokios juostelės. Lipnios juostelės, 4 pakiukai. Čia Lidle pirkau kažkokie klijai, čia hobby, nes labai mėgstu iš tikrųjų daryti, ko jūs apie mane nežinojote, tai aš labai mėgstu gaminti visokias atvirutes, įvairiausius skrebinimo, kaip vadinti, tas vadinasi tos dalykas. Na, vienas žodis, scrapbookinti mėgstu. Piešti ir taip toliau. Žirklės naujas nusipirkau, nors panašias turiu, bet kaip krauščiausi dabar viskas garaže, o šiuo metu garažas užrakintas, nes vyras pamėtė raktą, vienu žodžiu, tai neįeinu tenais, tai va, nusipirkau naujas žirklės, tokias fainas su drugeliais. Tai va, na ir čia, ai, čia dar tokių atviručių nusipirkau, galvoju, jau kas žiūrite, jeigu galvoju, darysiu kada swap boxą, vat, gal į swap boxą įdėsiu, vat, po atvirutė. Jau dabar ką, su kuo darysiu, jau dabar bus pamatę. Tai va, vien žodžiu. Toliau va čia tas toks, tokia knyga, kiek jinai čia man ta kinavo, 3 eurai, bet vat visko pilna tokių valapų, pelėdžiukų, numeriukų visokių, taip paprastų. Labai mėly iš tikrųjų. Va. Čia tas su fėjom kokia faina. Nu, taip daugiau vaikišiai gal tokie, daugiau lapai, nežinau. Tas fainas irgi. Čia kas parodyta, čia kažką pasigamyti. Kažkokie čia iškarpos kažkokias. Na, vienu žodžiu, pagal jas tikrai nieko negaminsiu, bet vat mėgstu tokius lapus, mėgstu tokius visokias, va, tokius dalykus. Toliau čia yra mano krikšto dukrytė ir čia sūnui. Ką, čia krikšto dukrytė. Ir tokia liniuotė, jinai taip išsitėsi, vienu žodžiu. Na, dabar neparodysiu, nes laikau su viena ranka kamerą. Čia vat liniuotė sūnui, čia liniuotė krikšto dukrai. Čia tušinukas krikšto dukrai dėsiu į siuntinį. Čia sūnui tušinukai ir pieštukai. Kaip sakant, nes esu jau nupirkus 3 tušinukus jiem naujus, bet dar nupirkau, nes sako nupirk, sako, tai aš pametu. Ar vienu žodžiu, jau geriau daugiau turėti negu mažiau. Nežinau, gal tą vieną pieštuką įdėsiu krikšto dukrai, nežinau, gal nupirksiu, gal kokius mergaitiškesnius dar, gal dar spėsiu, nes ką pirmadienį jau siuntinys išeina. Tai reikia nedelsti. Na, čia tokį droštuką, vat, krikšto dukrytei į mokyklą. Trintuką tokį. O čia, vat, taip atsidaro, užsidaro viskas. Nežinau, čia kažkokia šluotelė dar kas čia yra tokia. Va.
Na ir ką, ir du penaliukai tokie, va čia 6 eurai kainavo, 4 kolori, toks tai va, labai fainas spalvyti, tokia rožinė, nežinau, tokia man grinai paaugliška tokia. Iš tikrųjų jis galėtų būti ilgesnis, toks galėtų būti ilgesnis, bet jis jau, nes netelpa, pavyzdžiui, va tas ilgesnis va pieštukas, jau jisai netelpa, aš bandžiau dėti, taip jau vos vos jau taip. Nors šiaip kiti tai tilpo. Va. Ir toliau dar vieną penaliuką, nes galvoju, gal norės pasikeisti, gal tas per mažas bus ar ką, nes iš pradžių aš galvojau šitą nupirksiu. Bet po to pamačiau šitą, galvoju, jie to kaip jai patiktų, galvoju, nes nu, toks fainas, nežinau. Tai va, čia dar vienas penaliukas, tai yra vat, iš Top Model. Nežinau, man pasirodė toksai visai mielas toksai, su tokia mergina čia tokia. Va. Užtrauktukas vat su tokiu cedeliuku vat Top Model parašyta. Nu, man jis toks paaugliškas pasirodė visai, va. Tai kaip sakiau, norėjau aš pirkti vat šitą vieną iš tikrųjų. Bet nes jis toks didesnis, viskas telpa, va. Ir, o paskui pamačiau šitą tokį, galvoju, koks fainutis, toks mielas, mažiukas. Galų gale, galvoju, jeigu ką, tai čia ir kosmetiką galima taigi susidėti. Aš visai dėčiausi, va, ypač 13-14 metų paneliai, susidėti kosmetiką į tokį, vat, tai kaip ten tušą, šešėliuką, lūpdažiuką, tai pilnai užtenka, manau. Na, jinai jau susiriktuos, kaip jinai norės, ir tiek, va. Viršau, aš jums dar parodyti, juk dviejus kvepaliukus nupirkau šiandieną. Nupirkau kvepaliukus iš Saharel. Natūralus spray kažkoksai. Čia nupirkau, dėsiu siuntinuką savo krikšto dukrytės mamai. Tai va. Saharel, anais, anais. Toksai, aš jau aščiau parduotuvę, manau, gal kad jai patiks visai. Toksai pakavimas visai nieko. Ir toks kvapas, moteriškas, šiltas toksai, stiprus. Va, aš ant rankos pasipurškiau ir dabar va uostau ir dar jaučiu jį. Nu, manau, kad jai patiks. Tai va čia krikšto dukrytės mamytei ir šitą kvapuką krikšto dukrytei. Tai va, Amor Amor, Saharel, taip pat va iš Saharel, Ina Flash, kiek čia 16,50, šitas irgi 16 kainavo, irgi 16,50, va, pabudu po 16,50 ir čia 30 ml, čia irgi 30, man atrodo. Taip, čia irgi 30. Na va, šičia toksai jau toksai mergaitiškas daugiau kvapas, manau, jai patiks. Toks mažiukas buteliukas, aš tokį turiu, čia bus toks rūžavas buteliukas, va, fainutis toksai. Tai va, krikšto dukrytė ir dukrytės mamytė. O dabar noriu parodyti jums, ką dar aš jai nupirkau. Kaip sakiau, kad... Nu, noriu kažką nupirkti rugsėjo pirmąjį, ten mačiau tokią suknelę su tokiu baltu kalneriuku ir tokia mėlyna, bet, na, nežinau, ar patiksim, tokia nėra trumpa, tokia lygtais iki kelių būtų, na, nežinau. Nepirkau vis dėlto to suknelės, o nupirkau baltą bliskutę ir juodą sijonuką. Tokios spalvos, galvoju, tokios, kaip vos ne klasikinės, kaip sakant, tokios, va, tinka visur, balta, juoda, tiks ir kaip sakant, daugiau prisiderinti, bliskutės, jonukas galės suderinti su kitu su jonuku ar su kita bliskute ir ne tik rugsėjo pirmąjį. Na, nežinau, iš viso ar jai patiks dar rugsėjo pirmąjį, gal čia per prastai, na, bet man atrodo, kad nėra čia taip paprastai. Na, bliskutės, visas fasonas toksai atrodo paprastas, nors bliskutė ir paprasta, bet tikrai nėra prasta. Rankovytės yra tokios kaip ir permatomos, va tokios. O toliau visa, eina čia tos toksai pamušaliukas. Ir visa bliskutė yra va iš tokių, kaip sakant, nerinių. Ir tai, mano manimu, bliskutė daro tokią jau kaip ir prabangesnę. Su tais neriniais. Einu garoje, sagutė va. Jinai man kainavo 14 eurų ir jinai yra 10-11 metų skirta.
Ir jinai šiek tiek tamposi, aš galvoju, jeigu jinai, kad nebūtų maža, kaip aš pergyvenu, kad nebūtų maža, bet jinai tokia kaip lieknutė yra. Ir galvoju, jeigu aš nupirksiu per didelę, nu tai bus vaikas apdribęs su drabužiu. O vis tiek panelė yra, tai galvoju, jinai tamposi, tai galų gale, nu šiek tiek pasitems, jeigu bus mažoka, nes jinai tikrai tamposi ir geriau jau bus biškiai aptemta, negu nudribusi. Na, nežinau. Ant išaugimo aš tikrai jai neperku, nes tiesiog tam kartui, va, kad jai tiktų, o kad ten būtų plati, nes tikrai nereikia plačios. Na, manau, kad teiks, nes va, pažiūrėjau, prie šito sijonuko plati bliskutė, negražiai, man atrodo. Manau, kad čia yra gan madingas sijonėlis toksai, vat, ir jis tai, vat, toks užtrauktukas gale. Na, labai fainutis. Ir tokia medžiagytė yra su tokiu vat raštu, eglutės raštu. Ir medžiagytė tokia šilta, nežinau, toks rudeninis, toks jau kaip ne vasarinis, jau toksai. Nu, čia tokia pusė. Toks daugiau kaip jau rudeninis, sakau, toksai šiltas, bet taip nėra toks grinai jau šiltas. Va. Čia firma, kokia čia ta firma? Dunestorės, žinoma. Kokia čia daugiau bus? Dunestorės, taip. Kiek čia, sakiau, kainavo? 12 eurų? Na, nemanau, kad daug už tokį sijonuką, 12 eurų, fainas sijonėlis visai. Va, nežinau. Toksai. Prie tos bliskutės, manau, kad bus super. Ta bliskutė tokia, tas sijonukas. Na, tikiuosi, mano dukrytėj patiks. O toliau parodysiu jums bižuterijos visą kalną. Na ką, susigundžiau auskarais. Tokiais auskarais, čigoniškais. Čigoniškais auskarais, vienu žodžiu. Na, tokie. Tiesiog noriu jums parodyti. Tokies, tas juodas yra toksai blizgus šiek tiek. Tokie aukso imitacijos. Na, nežinau. Faini man jie patiko. Kaip čia taip atrodys? Galėsiu maivytis prieš jūs. Toliau nusipirkau tokius auskariukus. O, aš čia nulaužiau kažką. Oi, kaip įsigandau, galvo, kad nulaužiau. Nes kažkaip parduotuvėje jie taip, nu, iki galo tie užsegimai neuždėti. Aš čia dabar bandau uždėti. Vienu žodžiu, tokie. Jau tokie prabangesni šiek tiek. Nu. Nežinau, kur aš su jais eisiu. Ai, kad ir kiekvienai dienai, nebūtinai čia kokia proga turi būti. Bet šiaip manau, kad visai faini. Na. Aišku, žinoma, ilgai nelaikys tokie. Ten, jeigu kiekvieną dieną nešiosiu, pavyzdžiui, tai čia porą savaičių ir sueitų jie man. Bet vat kada užsidėti, vieną kitą dieną visai nieko, nes vat jie pradėtų iškritinėti tos akutės. Na, nes čia vis tiek iš Dunės Norės nėra ten kokybė, ten kokia superinė. Tai va, toliau. Auskariukus dar savo krikšto dukrytį. Šiaip to aš pati tokius nešiočiau iš tikrųjų. Tokius kaspinėlius. Pati nešiočiau, bet galvoju, nupirsiu krikšto dukrytį, nes čia manęs kažkada, prisimenu, prašė kaspinėlių plaukus labai čia, nežinau, mada tokia buvo, ar ką, kad kaspinėlių visokių norėjo, tai kaspinėlių lankelis, ar kaspinėlių prisegami, tai galvoju, dabar tegul turi kaspinėlių auskariukus. Tai va, galės pasipuošti. Na. Toliau. Nusipirkau tokių dalykų jausis. Kur jums sakiau, kad reikėtų išbandyti. Na, čia šitas variantas toks kuklokas. Kuklokas, bet vat su tokia grandinėle. Na, kaip sakiau, nesu tokių bandžiusi dar ir bus labai įdomu išbandyti. Gal sekančiame video jūs mane pamatysite jau su tokiu, su tokia puošmena. Čia vat į vieną ausį, o čia į kitą ausį, bet kitoks auskariukas, kaip sakant. Tokio panašaus stiliaus, bet va. O šita dalis turbūt seksis ant šitos va, dalies ir čia taip aus tas grandinėlė viena.
Na, šitas visai nieko, aš man atrodo, tokia ne, ta grandinėlė ne per didelė, nieko, tokia vos matoma, galima sakyti. Na, visai nieko, visai nieko. Tai va, toliau, čia jau toksai, na, jau toksai, daugiau tų trys grandinėlės, kaip matote. Akutė. Ir tik ant vienos, aš dar galvojau, gal čia iškritęs auskaras, bet ne, ten kitus pažiūrėjau, irgi tik tais ant vienos ausies. Beje, juk pamečiau šiandien auskarą. Nu, auksinį, nu, balto aukso auskarą pamečiau šiandien, tą, kur pastovi nešiojimų žodžių. Nežinau, užsegimų iš tikrųjų neturėjau, pamečiau užsegimus ir taip vaikščiojau. Parduotuviai. Tuos matuojasi, žiūrinėjai, ant vienos ausies nėra auskaro, galvoju, ja, tu, nu tai dabar vieną auskarą pasidėjau, kišenį išsikišau ar kažkur, vien žodžiu, kad, nežinau, iš tikrųjų labai nuliūdau, kad pamečiau tą auskarą, tai nežinau, nežinau, ką reiks daryti, ką čia padarysi. Ah, tai ką, va, negaliu nešioti brangių auskarų, reikia man paprastus nešioti, viską pametu, tai. Na, nežinau, bus matyti, kaip čia atrodys jisai. Toks įdomumas. Na ir ką, ir paskutinis, tai jau tikrai labai įdomumas, toksai jau įdomiausias. Ir ką vadinasi, ir kur čia jis dedasi. Net nežinau, iš tikrųjų, kur jis dedasi. Kas čia per dalykas iš viso yra? Čia taip, tai čia įtų, man atrodo, čia taip kišas, tai čia įtų. Toj pabandom, iš tikrųjų, pabandysiu. Atkirpsiu ir pabandysim uždėti ant mano ausies. Na ką, išėmiau ką tik iš pakelio. Ir tiesiog pažiūrėkite iš arčiau, kaip čia atrodo. Tokia rožytė. Tokia kutė, vienu žodžiu. Čia va taip va toks dalykas. Toks dalykas. Ir kaip čia dėti. O gal čia gali bet kokią ausį dėti. Aš nežinau. Bet čia pamest galiu. Je, to aš nemoku. Čia mane sąmonė. Nežinau, aš nežinau, kaip čia reikia dėti. Gal ne į tą ausį dedu. Ar čia mano ausis netokios? Nu va. Iš tikrųjų visai. Nežinau. Ar matote jūs, kaip čia atrodo. Visai fainai iš tikrųjų. Visai nieko. Na, nežiūrėkit, aš nepasidažius čia jau. Bet va čia auskarai, eina savo, man patinka iš tikrųjų. Visai faina. Pabandysiu. Ir iš tikrųjų laikosi neblogai, kiek man dabar atrodo. O kaip dabar į šitą ausį? Įdomu, ar čia į abi ausis tinka, ar čia... Ar čia... Įstatyti. Na kaip. Na kaip, normaliai. Nežinau, jums spręsti. Na, gal man to jausiai labiau patiko, kai ta rožytė yra viršuje. Jo, to jausiai man labiau patiko, kai jo rožytė viršuje, o tas deimantukas yra pačioje. Va. Ai, kažką vėl netai padariau. Na, vienu žodžiu. Mintį tai supratote, mintį, na va, taip pat maždaug, ką aš čia neįkišu, aš nežinau, nu vienu žodžiu, visas ausis nutampiau, na bet vienu žodžiu suprantate, kur jį dėti ir kad jisai visai gražiai atrodo, galiu pasakyti, man patiko, žiūri kiek čia laiko. O galvoju, gal pabandome uždėti tokį dalyką. Pažiūrėsim, kaip atrodo. Nežiūriu, kad čia lengvai nusiima viskas. Davai, pabandome. Tai, pažiūrėsim, kaip atrodys. Aha, aha, aha. Va, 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 va. Taip, kaip čia dabar aš? Čia neapsisukė niekas nėra. Au. Nenoriu čia nutraukti nieko, nenoriu suvelti. Taip, šitą dabar dedame turbūt čia kažkur ant viršaus. Taip, va.
Ir puikiausiai laikos, galiu pasakyti. Kaip įdomiai, negaliu. Kas mano tais plaukais čia daro? Negaliu pakęsti savo plaukų. Ta prasme, myliu savo plaukus, bet kaip jie tokie man... Ta prasme, tauginėja, tai pilna mažiukų tokių išlendančių. Na, nežinau. Sakykit, kaip atrodau? Nežinau, labai keistai, ar ne? Man tai keistai. Ne, ne, man tas netinka. Vat šitas, man atrodo, tai tiko. O šitas, tai... Ne, ne, aš tikrai neįsiu. Į miestą su tokiu neįsiu. O gal... Hello. Nežinau. Nežinau. O pabandom uždėti dabar tą auksinį. Greitai. Užsidėjau jau auksinį. Ir man tas labiau patinka. Šitą aš nešiosiu. Nekreipkite dėmesį, čia ausis biškai paraudonavus, bet šitą aš nešiosiu. Man patinka. Šito ausyva toksai vienas, o šito šitas. Visai nešiosiu šitą. Toks, vat, ne per daug toksai, nes vat, šitas dabrinis, man atrodo, kad čia yra jau per daug, nežinau, čia gal jau gal daugiau paauglėms, jau tokioms, kaip sakant, kas nori vat, ryškiau, išsiskirti iš minios, galbūt, toksai auskariukas daugiau tinka. O šitas man toksai yra kuklesnis, toksai jau, nežinau, man asmeniškai šitas labiau tinka ir patinka tikriausiai. Šiaip šitas irgi gražus, tik vat, kaip sakiau, nežinau, bet turbūt ne man. Nežinau, parašykite, kokią jūsų nuomonę apie šios visus, šitas visas įdomybės. Na ką, tai turbūt tiek šiam kartui. Negaliu vis dar priprasti prie tos ausies, kad vis taip kažkas vat juda čia. Oi, apsisuko. Na ką, viskas užtenka, nežinau, kad jau turbūt laiko daug čia praėjo. Na ką, iki mėlyjeji ir... Iki pasimatymo!